Sveiki. Sveiki visi. Mano vardas Arija. Aš esu Aistė. Aš esu Ana. Ir aš Julijansas. Ir mes šiandien žaidžiam trečią kartą, ne? Taip. Ir ką bandysim praeiti, nežinom kaip mums seksis, buvo 3 dienų pertrauka, ne, nuo praeito žaidimo, ar 2, kažkai, jo, antro 3. Ir nusprendėm šiandien pažaisti ir pabandyti įveikti, nežinau, 2.3. 2.3, ne? Aš nenoriu būti šiorkas dubete. Tai va, tai mes jau visą laiką įsirinkę savo charakterius esam. Aš esu Grampis. Aš esu Jodukas Aistis. Aš dabar nesakysiu, aš nenoriu būti šiorkas. O kas tu esi? Tu ta mergaitė tokia, ne? Nu, gal pažinos, ar būsiu. Tai va, palinkėkit mums sėkmės, mes norim šiandien levelį kompleitinti 3 žvaigždutėm, tikiuosi mums pavyks. Jau, važiuojam. Pasidarėme spalvytės, kad pagal žaidėjo spalvą matytumėm, kuris žaidėjas yra kuris. Aš esu geltonas, jodukas. Aš esu raudonas. Aš esu žalias. O aš mėlynas, kaip matot. Tai va, keliavam tiesiai į žaidimą, man atrodo, ne? Yay, let's go. Ir važiuojam tiesiai su savo autobusiuku. Į nuotykių pasaulį. Ir šventę. Einam į vaivorykštę. Einam į festivalį. Einam į vaivorykštę. Tai dabar palaukit, kažin kas čia bus, neaišku. Mes buvom praeitą kartą, kur buvom oro balionę, mes baigėm oro balioną. Va šitas. Per 3 kartus mes kompletinom. Vau, tai aš gerai kylo. Ir vėl, ne, aš tai išėjau. Tai dėl vaivorykštė. Na ką, 2.3, 480 taškų, mes turime kažkaip pasiekti šitą... Aš dabar klausiu, aš noriu klausiu lėkštės. 3 oro balionai. Man atrodo bus sunku. Tai reiškia, viską reikės mėtyti. Man atrodo, kad jis skris. Aš prie orderio. Aš esu prie tavęs, Aistė. Gerai. Aš esu daunį lėkščių. Makaronai. Ai, mes. Apatinis metą. Neišeina, va. Kodėl neišeina? Mes. Jūs paduodat. Va, labai gerai. Mes. Tai žiūrėk, mes verdam makaronus. Aš tu verdi makaronus grybus. Grybai. Oi. Arė, tu makaronai susiemi. Kas ten su... Anytė, kodėl tu neimi makaronų, mažulė? O, čia svečiai sėdė, aš... Ne, atnešiau jų mėsos. Ai, čia su manim Anytė, matai. Anytė, tu paimi, žiūrėk. 2 grybai, mėsa. Ai, čia 3 grybai, ir ne? Čia kažkai... Jokit. Ai, reikia iškepti, reikia. O taip, palauk, kas supjaustė? Tai jūs turit... Ai, tu gali pjaustyt? Tai žiūrėkit, jūs mums tada supjaustyt. Bet tai jūs palaukit, turit lentelę? Aš tai turiu. Gerai, Arija, bet... tai tu žinok pjausti, aš makaronus. Mažulė, Anytė, žiūrėk, o tu palauk, va svečiai. Taip, tas. Ai. Žinok, Juliau, čia yra turbo. Tai gerai. O ką mes čia galim, čia, ai, čia lėkštės reikės permesti. Duokit mums ką nors kokio. Ai, ir jie. Makaronai mėsa. Supratau. Makaronai mėsa, Juliau. Tai gerai, žiūrėk, Ana, tu dėk. Mėsite geriau. Patalžyk. Orderas aš paimu. Aš makaronus. Anytė, tu dėk makaronus į lėkštės. Gerai, lėkštytės va čia pasidės. Makaronai, grybai, reiškia. Gerai, tai... Duokit orderį greičiau, makaronai mėsa. Tai va. Tėti, paimu savo. Juliukai. Tėti, paimu savo. Duok mums orderį. Tu supjaustik ją mėsą, kad jie iš karto galėtų kepti. Aistė, valyk lėkštės. Ana, padėk į lėkštę. Padėti lėkštę. Taip. Kodėl nesi? O, gerai. Nu, mum neaiškit viską. Mūsų orderį vėluoja, guys. Žinau, ką man daryti, nes aš suomį... Ateiti, duok mums orderį. O, va, du orderį. Bet kodėl neleidžia iš mėsų? Aš du orderius. Mum lėkščių reikia. Jūs permeskit maistą, mes susidėsim galvą, tai jo, nes man neleidžia iš mėsų. Ne, neišeina. Kur lėkštės yra? Neišeina iš mėsų. Kur lėkštės, draugės? Tai mes lėkštės. Ai, tu turi padėti lėkštės. Žiūrėkit, supratau viską. Reikia lėkštės padėti. Kur? Atvažiuoja tas ir va padėdė ant staliuko to. Gerai? Anytė, žiūrėk, tavo darbas bus kitas. Čia buvo testas, žodžiu, apsipratom, bet iš esmės... Žiūrėk, nedarykit šitų gerai dalykų dabar, nes mes čia turime... Jau atnešau. Kaip tai yra įmanoma?
Aisa, padėk visas lėkštės. Tai gal parestartuojam gerai, kad negaišt laiko. Gerai. Žiūrėkit, paspausinam gerai, pasitarėm. Taip. Žodžiu taip, Anytė, tu tau atmeta mėsa daiktus, ir ordais. Ir dedi kepti. O tu rūpinėsis. Kepasi mėsytė, grybukai ant keptuvių, o verdasi makaronai. Gal išlauk lindinės ir rūpinėsis makaronai. O aš sudedu visus orderius, gerai? Ir aš tai ir grybais, ir to, ir supjaustu, ir išnešu. Jūs turite lėkštę. Tu turi Ariją plauti lėkštes. Ne, aš plausiu lėkštes ir makaronus to permesiu. Ariją mėsą ir grybus tau supjaustu. Taip, bet čia labai mažai. Kas? Nu, ta prasme, nu gerai, bandom. Mes kitaip mes... Nu gerai, Anytė, tai tu dedi kept viską, gerai, kad visą laiką keptų. Pasiemi, kai reikia, aš išnešinėju, gerai? Esu tam labai gerai, ten vis išmesti. Tau svarbu, kad visą laiką virtų makaronai ir keptų mėsytę ir grybį, gerai? Kiek pas jūs puodų? Keturi? Du. Jo, davai, du makaronai, mes, metat? Neišėjimai. Kas neišėjimai? Ačiū. Im kana. Viskas, negaliu patikėti. Arie? Verda makaronai, nu? Yes. Kodėl mes makaronų negaunam? Aš makaronų gaunu. Va, makaronas, Ana, pasimk šitą. Pasim makaroną. Pasimk naują makaroną. Aš nenoriu. Va, naują makaroną, naują makaroną. Eik naują makaroną įdėk, nu ką tu darai? Aš tuoj. Trys grybai, dvi mėsos. Ana, makaroną. Naują makaroną įdėk. Aš tuoj. Arė. Ne, ne, ne. Ką tu darai? Padėk makaroną. Dėk į lėkštę, dėk į lėkštę. Aš pjaustu, Ais, aš pjaustu. Gerai, gerai. Dėk į lėkštę. Gerai, padėk puodą, padėk puodą. Matai, galima. Įdėk naują makaroną. Ir iškart lėkštės plauk. Viskas gerai, ne, palik, Ana, palik tą... Nu tai gerai, aš nuimsiu, mažulė, viskas gerai. Gerai, nauja. Orderį duokit. Paduos. Mes paduosim viską, jūs nesinervuokit. Nu, aš nuimsiu. Ei, padėk, Ana, kep mėsą, mažulė, kodėl tu nesirūpini? Kodėl neverda makaronai? Anytė, kas čia daros? Aš laukiu makaronų. Nu tai gerai, bet turi, žinok, virti. Gerai, mes po vieną orderį galim pasimti, ne? Gerai, viskas, tegul reiškis dedasi. Lėkščių reikia. Tuo mes plaunam lėkštę. Gerai, neškit. Tai lėkščių nebėra pas mus. Kas nebėra? Kaip nebėra? Mes išplausim. Ana, padėk. Ai, viskas, jau nebėra. Aš dvi lėkštės išplausiu jų, gerai? Gerai, supratau. Mes jau, žinot, pristengiamės prižiūrėti, kaip manoma. Gerai, Ana, paimsiu šitą orderiuką, pūkšt. O, tu esi patraukiai kepti. Gerai, mums reikia lėkščių. Aš to nesakiau. Ana, šitas jau išvyręs? Tai. Gerai, tai padėk, palauk. Mums reikia dviejų lėkščių. Mes stengiamės. Gerai, primeskit makaronų ir ateinančių orderių. Padėk, aisa, greičiau. Gerai, makaronai. Lėkštės, gerai, makaronai pasidėsiu. Aš plaudu į lėkštės. Gerai, aš iškart padedu atgal. Iškart lėkščių priduokit. Aisa, gerai, kad rūpinasis. Ana, pastrauk. Kiek daug makaronų. Mes dar vieną lėkštę jau man... Oi. Lėkštytės, ar jie plauk? Makaronai, verda nauji makaronai. Aisa, plauk lėkštės per tą laiką. Kur mėsytė? Dėk mėsą į keptuvę, Ana. Mėsą į keptuvę. Mėsą į keptuvę įdėk. Šaunuolė. Labai gerai. Tu paimsi. Taip, nuimu dabar iš šoną. Tik neišmesk iš šildėlio. Gerai, mums reikia lėkščių. Kodėl lėkščių nėra? Tik vieną lėkštę. Kodėl? Kam reikia? Labai negerai. Ana, nuim keptuvę. Aš noriu, kad tu. Nu gerai, nuimsiu. Matai, mes būtume dukai išsiuntę. Tėti. Nu tai gerai, dabar jau galim tik laukti, nes lėkščių negal. Ar jūs rinktas lėkštės? Nes jūs iš karto... Ei, greitai, nuneškite orderį. Nu, aleksti iš! Nu gerai, man atrodo, kad kažkaip lyg perėm, kiek aš atsimenu. Ais... O, viskas? Man atrodo, jo. Jo, perėm, Debra. Yes. Yes. Žodžiu, prireikė tik vieno testo, daug penkis vis nors. Nieks neduoda penkis, gerai, šaunu. Aš duodu. Aš irgi duosiu. Dar vieną. Gerai, judam toliau. Štai, visai neblogai praėjom 5.3 lygį. Reikėjo tik vieną kartą pasitreniruoti ir supratom.
Taip. Anytė paskui visai neblogai dirbo, tik tai su lėkštėm, ne, jūs vieną lėkštę praleidot. Mes irgi neblogai susidirbo, mane. Nes ten jis paskui užsikrauni keturiom lėkštėm, realiai tu gali vienu metu daryti du orderius, tai jeigu, nu žodžiu. Tai reikia, nauja žemė. Ei, ei, kas vairuoja? Who is driving? O. Me is driving. Ok, pasižiūrim truputį. Ok, čia nu, į kasyklas kažkokios papuolam. Čia kas mausia. 940. Ojojo, my god! Čia rimta. Na jo. O reikės plaulėtės. 790 kartą. Na jo. Padirbėtė, žinokit, paplušiesim. Atrodo, kad čia reikės mesti į lėkštę. Pala, burytos. O, žiūrėkit, reikia supjaustyti mėsą. Ne, reikia supjaustyti. Reikia. Supjausto mėsą. Mėsą, kepien keptuvės, tada ryžius, išverdė. Ne, tai mes ir ryžius. Gerai, mėsą. Ir grybai. Kur aš? O, dieve. Pjaustam, kepam. Kas? Ei, kur aš? Bet tai čia palaukite. Aišku, bus taip, ir lėkštės. Ryžius, ryžiai, kur verda ryžiai, ryžiai verda, va čia va. Pas mus. O, dieve. Žiūrėkit, va, pasimkit ryžius. Ai, matai, galima nukristi. Ar galima mes lėkštės? Čia lėkštės. Čia lėkštės pasidedam iš karto. O čia va, vieno vietą. Ai, ryžiai. Ryžiai. Aš permesiu... Aš atidaviau lėkštę jums su mėsa jau. Žiūrėkit, kažkaip nepatogu truputį. Išneškite. Ryžiai verda viršui. Iš karto mėsą pjaustam. Tai jūs prieinat su lėkšte ir jūs galite... Ei, Aistė, padėk! Žiūrėkit, nu, Aistė! Žiūrėkit, kebrytė, kažkas turi vieną dalyką daryti. Aš tik pjaustysiu. Aš ryžius nešu. Nes čia, žinokit, ten nešiu. Ana, plauk lėkštę. Ana, plauk lėkštę. O kur grybai? Ana, lėkštę plauk. Aš jūs grybai, ne? Ana, plauk lėkštę, labai prašau. Aš žinau, tu nenkalbė. Pas mes mėsite kepą. Ką mėsos reikia? Nes pas mes pilna mėsos. Ką mėsos reikia? Aš ateinu. Ateik pasimko iš manęs. Čia padėdu aš. Nu tai padėk. Kur tu padėjai? Čia. Aš čia gal pasimsiu tą. Viskas užsidėjo. Ai, blogai. Gerai, kur aš? Kad aš nelabai supratau. Žiūrėkit, sustabdom, gerai? Pasidarėm, žiūrėkit. Mamytė keps mėsą, Ana plauna lėkštės, aš nešu ryžius, tu Arija pasiruoši visą laiką burito įsidedi ir pasidėl lėkštės toj pusėje, gerai? Gerai, tai aš du dalykus yra. Ir dar grybai, matai, yra. Bet jo, grybai yra, jūs ten turite... Aš pjaustu grybus. Žiūrėk, tu grybus dar ir permeti mamą, jeigu reikia, jinai iškepa, gerai? Gerai. Anytė, tu padedi, žodžiu, su lėkštutėm, gerai? Gerai, kad visą laiką atneši lėkštės, matai ten, bet kur gali lėkštės. Bet įmanome mėsą jums atnešti, ar jūs patys pasidėsit? Ai, matai, dar ir... Aš ateisiu paimti, gerai? Nes aš ryžius ir atbėgu... Palaukite, aš ryžius jums pamėtėt galiu kažkaip? Permes, gali ryžius mėtyt, jo. Gerai, tai ką, mėsą iš karto padedu tau? Aš pasiruošiu. Gerai, burito su grybu. Burito su grybu, grybą duok. Ar jie grybą mes? Aš grybą einu. Aistė, nedaryk taip. Žinokit, mėtyt galima, tai va, žiūrėkit, va. Hop. Ryžiai. Mėsa. Jis man jau yra. Mes kur man pasidėt, aš neturiu kur pasidėt. Gerai, pasimkit kas nors, jeigu galit. Čia tu, Juliau? Ne, aš esu ten apačioj. Va. Aš ryžius atsakingas. Jo, paruošti su ryžiais yra. Dabar reikia tiesiog iš grybas, grybas. Aš žinok, į lėkštę turiu įdėti tada, nes... Grybas jau yra, vienas jau order upas su mėsa. Oi, aš tą išmečiau. Čia grybas? Grybas, ready, one grybas is ready. Čia, kai mėsite, tai jau galit pasimti, nes aš neturėsiu kurk. O tai kodėl, Arija, tu neši orderį, aš nesuprantu. Arija, ką tu darai iš viso, paklausiu iš tavęs. Gal man ne iš tos orderius, ką? Gerai. Ana, tu plauni lėkštės ar ne? Plaunu. Tai gerai, man grybas. Kur grybas? Yra? Pastraukit. Duok man. Gerai, aš nešu orderius. Palaukit, palaukit. Kas čia laksto prie manęs? Nes aš nelabai... Žiūrėkit, palauk. Sustojam. Ką tu, Arija, darai? Aš nešu Ana lėkštės. Ne. Žiūrėk. Ana lėkštės pati plauna.
Taip, dabar sutarėm taip. Aš tada aš rūpinosi orderiais, tu daryk ryžius tada, gerai? Ryžius, gerai. Aš darau. Žekari, aš tau permetinėjau ryžius, tau nereikia niekur eit pas mane į virtuvę. Ana, plovė lėkštės. Tu tik man pasakyk, mama ryžių, mama ryžių. Ai, tau ten tolė, ne? Gerai. Tai žiūrėk, tu atsineš geriau iš karto po dvi lėkštės, gerai? Po vieną, jeigu matai, kad nėra, atsineš po dvi, mažiau reikia. Aš tau permesiu ryžius. O lėkščių negalima mėtyti? Nežinau, nebūtų. Pasižiūrėk! Su! Na gerai, dar taip, gali. Tu čia sėdi, sako. Taip, tu ten sėdi su kepurėlė, ten... Gerai, tai dabar aš tada rūpinasi išnešimu. Tu, Juliau, ateisi mėsos pasimti. Jo, aš tiesiog su lėkštė atbėgsiu, bet man turi būti priruošta lavašai. Tu lavašus ruoši, man ryžius, sudėgi lėkštės, gerai? Taip. Aš tai lavašas ryžius. Taip. Aš pirma lavašas. Va, dvi lėkštės yra, žiek, va čia va lėkštytės bus. Aš einu susiruošiu lėkštės, jos bus tam kampe visą laiką. Ryžiai. Ryžius. Tėti, aš gerai, čia biškį padėsiu. Gerai. Ryžių man galima. Jau ryžius verda. Čia, gerai, eik. Eik tu, tėti. Eik. Aš norėsiu. Gerai. Aš rūpinas. Žiūrėk, aš paimsiu mažulę čia. Nes, nu, matai, kad viskas gerai čia man darosi. Matau ryžių primėčiau, matai? Jo. Gerai, man reikia, man reikia užtat... Kas čia pas mane išsvyla? Gerai, einu pas tave. Palaukite, kodėl čia taip buvo? Hebra, nu. Kas čia darosi, ką? Oi, nežinau, žinokit. Ana, plovė lėkštė dar nebuvo. Dar nebuvo, ne? Nebuvo. Dar nebuvo lėkščių. Ne. Nes, matai, kai ten atsirandi, ten labai daug veiksmo prie tos pusės. Nes jūs, kaip, davai, permeskit į kiek, kiek reikia, gerai, ne tai, kad ten primėto 10, žinai. Ne, tai aš tai arėjai primėtų, va, iš karto 2. Pasidedam čia 2 lėkštės, nes labai tam per daug būna, pasakiau. Gerai, vienas, abudu su mėsą. Žiūrėk, aš čia specialiai pasidėjau tą lėkštę tam jis. Arija, aš... Ai, tu lavašus dėlimu. Aš tiesiog lavašus. Aš paimsiu. Ta, įkiš kitą, gerai? Paimsiu. Padėk, Aistę. Gerai. Padėk, nu. Nu, palauk. Arija... Mum reikia tų. Grybus. Mum reikia ryžių daugiau, Aistę. Ryžių. Grybai. Gerai, tik tai pasakykit ir bus. Ryžiai permesti. Kas čia mėto grybus? Aš permešiu. Ana, plauk lėkštę. Marija, tu neturi man duoti lėkštės. Plaukit. Tėti, kodėl tu dedi man ryžius? Aš tai geriau pirmuosius ryžiais. Tėti, tu nedaryk man. Gerai, atsiprašau. Nu, tiesiog mačiau. Kas čia vaikšto? Juliu, čia tu? Aš turiu plaukti. Kodėl neiškepti grybai? Kodėl neiškepti grybai? Aš pakepsiu. Hebra. Aš išmečiau ką tik orderį visą. Reikia mums ryžių. Yes. Thanks. Ana, plauk lėkštės. Nenuiminėk tos keptuvės. Nu, mažulė. Viskas gerai su to keptuvė. Grybus darykitės. Tai jūs darykitės grybus. Aš tu nedarau grybų. Va, grybai paruošti. Nu, tėtų, tu mane stumbai. Mums reikia ryžių daugiau. Aš atsiprašau, Anytė. Aš turiu plaukti vėl iš lėkštės. Aš turiu labai daug ryžių. Kur lėkštės? Išplaukit lėkštės. Anytė, lėkštės. Atoj, jūs kalbat su manėm. Aš ne. Dar visku kalbam, tai mums reikia kalbėti. Aš turiu plaukti. Bet čia kažkaip labai susikaupę. Nes tikrai čia rimtas reikalas. Ryžiai. Mėsa iškepta? Ateina. Čia mamytė kažkaip mažai pamanęs. Ne, mėsos... Ai, atsiprašau, permečiau mėsą. Net nekėjo. Gerai, kur yra... Palai, duodu kaip man. Gerai, kodėl orderis buvo... Ana, plauk lėkštės. Aš nežinau. Kas? Taip, su grybais. Lavašas su grybais. Kodėl ten tas... Kažkaip ten neina, žinokit. Tapas, man lėkščių nėra, žinai.
Lėkščių labai mažai. Ana, pasisakau. Galvas, kad aš neturiu iš ko supranti. Ana, aš to padėsiu. Ryžiai. 3 grybai, 4, 5 grybai. Guys, tai aš net mėsos neįkėjau. O tai kodėl grybų neprimėtite? Tai vien grybai. Taip, aš plauju man lėkštes. Žiūrėkit, galim pastabdyti, nes grybų niekas nepamėtė. Gerai, viskas gerai, važiavom. Grybai. Arija, grybais rūpinkis. Grybais rūpinkis. Kodėl grybų niekas nepridėjo mamai? Logas. Gerai, žiūrėkit, pasparęs startuojam, gerai? O kiek čia buvo, 8? Žiūrėkit, Arija, tu dar papildomai rūpinėsi, kad grybų mama turėtų. Ne, aš neįkėjau supjaustyti, pas tave ten yra, ai, pas mane tik keptuvės. Taip. Ne, pas tave yra pjaustymas. Ar jis įsisupnės tau krenta tas... Pas taip, tave yra aise pjaustymas, tu jo, gali susipjausti. Gerai, tai ar jie ne man permesi grybų? Tu rūpinės keptuvytėm. Ir rūpinės tėtai, kai tau nėra tų ryžai dega, aš tau pasirūpinu. Gerai, ryžių. O jie tu. Duok man ryžių. Su mėsa. Vienas grybą, prašau, permeskit vieną. Nu. Aš grybą. Kas čia vyksta? Grybą permeskit, mašau man. Arija, čia tavo darbas, ne mano. Arija, permes man grybą. Mėsytę galit pasimti. Aš tau jeigu ką atnešu grybą. Mėsytę galit pasimti, prašau. Jau paimta, senai. Ateikit jau pasiruošti. Padėk tą puodą, mažulė. Pasiruoškit. Mums reikia ryžių. Ryžiai. Viskas, nereikia daugiau ryžių. Ne. Lėkštės plaunam. Ana, plauk lėkštės. Aš nenumušiau. Aš neves nemušiau. Grybą paduokit, prašau. Mėsą pasimkit. Pasimsiu. Ana. Grybą paduokit, lėkštės plauna, Anytė. Grybą paduok, Arija. Ana, lėkščių nėra. Grybą prašau. Ryžių sudėkit. Sveikatėlė. Ryžių nėra mėsos, nėra grybų, reikia lėkštės nešti. Grybai kepa. Ana, jiems lėkštą pjauti. Prašau. Mėsa, grybai kepa. Padėk tie į padešinę. Dar vieną grybą, prašau, Arija, paduok. Ai, kto, kiek daug pas grybą mane paduokit. Lėkščių. Ką daryt man su ryžiais? Grybas. Padėk šonę. Grybą paduokit, prašau. Grybą paduosiu ant. Kur lėkštės? Nėra lėkščių. Ana, plauk lėkščių. 3 grybus. Nėra lėkščių. Tuoj aš paimsiu. Dar 2, Arija. Tuoj, Aistė. Ana, dėk lėkštę, greičiau. Juliu, pasim grybą, prašau. Žinau, tuoj ateinu. Čia visur dega viskas. Visur. Prašau, Mali. Palaikom tempą. Gerai, pūkšt. Gerai, mums reikia lėkščių. Mums reikia lėkščių. Paduosiu grybą aš. Ačiū. Mums reikia lėkščių, gerai. Anai, Arija, tu padėk Anytė, gerai, nes ryžius, nuim gerai, dabar aš to ateinu. Yra grybai. Ką paimt? Grybai. Važiuom. Kas gali valgyti buritą su grybu? Nu, bet labai skanu, žinok. Jo. O, man tai labai patinka. O, šaunuolės lėkštėm pasirūpinot, labai gerai. Pasimkit, prašau, produktus iškeptus. Paėmu. Aš pasirūpinu lėkštėm. Labai gerai, panos. Ana, ją plauk lėkštės. Prašau, grybą pasimkit, nes aš neturiu. Reikia ryžių. Pasimkit, prašau, produktus. Ne... O kodėl mums reikia eiti čia? O tai kur čia? Va, čia padėjo ant lėkštelį, nes neturiu kur dėti. Kur? Prašau, ryžiai. Ne tą įdėjau kažkaip tai. Be ryžių, man atrodo, įdėjau. 3 ryžiai. Gerai, ryžiai. Kodėl neverda ryžiai? Grybų duokit man, prašau. Mėsa pagaminta. Tuo jaistę. Kodėl ten lėkštė viena nepadėta? Nepagaminta lėkštė, nekepa lėkštė. Ne? Palaukit, kur aš... Grybas. Lėkštė. Buvo pauzė ilga, gan žinokit, labai buvo ilga pauzė, mum minusų duoda hebra. Žiūrėkit, kodėl jūs ten lėkštę paliekat? Jeigu jūs lėkštę atnešat, tai atneškit iki vietos. Kodėl ryžiai neverda? Viskas verda. Ei, what's going on? Aistė. Aistė. Labai negerai. Aistė, kodėl tu... Kur degesintuvas? Where is degesintuvas? Užgesinkit. Užgesinkit gesintuvą, kebra. Viskas jau gerai. Va ten. Gerai, man reikia. Eik tėvas šiandien. Tėvai. Viskas užsidegė.
viskas užsidegė ir man atrodo, mums reikia daryti iš naujo restartą, nes pas tave žodžiu nekepė, šiaip buvo neblogai, darom restartą? Aha. Arija, gali nesusuk, nes tu ant tos mažulė, penktą kartą užsidegė. Tai Juliau, žiūrėk, tau susirinkti, kas? Tas kažkaip sunku. Tai ką mums daryti? Mes blogai žaidžiam. Nu, tas ne blogai žaidžiam, bet mes tiesiog nesurinksim 3 žvaigždžių. Surinksim, tėti. Ne, tai taip, bet... Kad mes nesurinksim 3 žvaigždžių. Žiūrėk, tau nėra sudėtinga ten lakstyti? Ne, man nesudėtinga. Aš tiesiog pasiemu lėkštę ir atbėgu pas tave. Ir aš, jeigu viskas gerai, man visą laiką visko yra, aš pastoviai, nu, tas yra užsisuka ratas, viskas gerai. Nu, pasiruošėm? Pulteliai yra kas? Žodžiu, pasavom taip, kaip dirbam. Jo, viskas bus gerai. Aš nenorėjau, kad būtų dar. Nu ką, 3, 2, go. Gerai, lėkštės ten visą laiką būna, visi žino savo darbus, go. O, Anytė. Atsiprašau, Ana, atsiprašau labai. Labai atsiprašau, Anytė. Aš atsiprašau labai, Ana, atsiprašau. Labai atsiprašau. Grybo turit? Turiu. Eim dar vieną. Dar pati nukritau. Ateinu pas kažką, neturiu ką daryti. Anytė, nekris daugiau, gerai? O! Gerai. Pasiukas. Atbėgu, kažkas jau bus iškepę, ne? Mėsytė. Prašau, kiek jums toliau. Kas čia? Mėsa grybai pasiemi. Ar čia labai nesimato, atrodo, kad mėsa. Aisa, turėtų jūs kepti. Viskas, grybai, mėsa iškepus. Padėk, mažulė, taigi matai, kad aš ateinu. Nenuiminėk tos keptuvės. Kai jau pipsi ten labai stipriai, tai tada jo. Ana, plėkštės plaunam. Mums reikia tų, ten, mums reikia ryžių. Prašau. O, Aisa, tu man patakė į rankas. Ana, Ana, nekris gerai, nes labai reikia tas lėkštės plaukti. Čia to turbo. Grybų duokit man, prašau. Lėkščių reikia. Grybai. Arė. Ana, tuoj, aš Aisę tuoj aš turiu. Ačiū, ties yra kažkuolė. Labai gerai. Reikia lėkščių. Dėti, nesakys, kodėl. Aš tau nunešiau lėkštės, Anytė. Nunešiau lėkštės tu, Ana. Nunešiau lėkštės. Vėliau, nuimsi? O, ne šitą, atsiprašau. Ai, tu neturi kur. Pasiemi? Jo, atėjau. Ryžių reikia vieną. Vieną reikia. Nuim kaistę keptuvę. Lėkščių, ateinu, Ana, paimt porą lėkštelių. Prašau, paimkit grybą. Giuliau. Gerai. Padėk. Orderiai, taip, mėsa. Mums reikia ryžių. Gerai. Mes... O, Aisė, tu man... mane nustūmėsi. Dar reikia vieno... Kur čia, kas čia pasidarė? Dar vieno ryžio, Aisė. Gerai, prašau. Du duosiu iš karto, gerai, pasidėjau kukurūzus. Gerai, mėsytė. Grybų nereikia? Ne, mėsa dabar. 3 mėsos, 2 grybai. Arija, dar vieną grybuką padok man, prašau. Aš Anai duodu tavo. Arija! Oi, mano, atsiprašau. Tantos šis. Va, grybas. Ryžius verdat. Ryžiai. Aistė, tu vėl man į mane. Paimsiu. Oi, atsiprašau. Ai, ryžiai. Lėkštės. Plauk. Kodėl, Arija? Prašau, grybas. Plauk ryžius. Paimsiu. Ai, tu paimsiu. Gerai, padėk. Prašau. Lėkštę. Ana, aš atnešu lėkštes. Va. O, duokit grybų man. Vieną grybą. Tuoj padosiu. Grybą, prašau. Švarę lėkštę atnešu. O, dieve, mes 1000 surinkom. 1000? Oho. Davai, darom rekordą. Arija, ryžiai tavo. Prašau. Ačiū. Gerai, duokit man čia sumėsite. Užkaitom. Gerai, Arija, grybų man du. 2 grybus, prašau. Oi, pamėčiau savo lėkštę. Viskas gerai, Anytė, nieko tokio, tu ateina. Ryžių reikia. Prašau, pasimkit mėsą.
Mums reikia lėkščių. Ryžių. Ana, lėkštės. Ana, lėkštės, ryžiai. Arija, ryžiai. Kiek? Ryžiai, ryžiai. Prašau. Prašau, pasimkit mėsą. Paėmiu grybų. Grybų reikia. Grybų reikia, prašau, pasimkit su grybais. A, ne, nuim gerai, nes aš neturiu lėkščių. Imk. Gerai, susirinkit iš pradžių, nes aš ne... Aš turiu lėkštę. O, duok lėkštę. Burita, aš duodu. Nu, tu duodu. Greičiau, tėti! Davai, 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 pasitraukit visi. Greičiau, tėti, nes... Yes, štuka 456 taškai. Galim tiesiog. Bravo! Čia taip ne. Tiesiog veikia šaunuolė. Pažiūrėkit. Oh my god. Nei vieno feiliuko. Žodžiu, nuostabu. Wow. Unreal, guys. Ta prasme, nu, 500 viršyti yra ką veikti. Tikrai. Nu, gal duosim kokį nors herojų, pažiūrim. Marija davė. Marija. Marija. Aš būsiu Marija. Aš ne gerai, tu būsiu. Ne, aš noriu būti Marija. Nu, tai ir davė, nes mes surinko šimtą. Bet neblogai. Aš noriu būti Marija dabar. Bet už šau mane, nežinau. Virtuarija. Aš tai, aš daviau Anai, aš visada padėjau lėkštės, kad o krašte. O, šuniuko lygis atsirado. Ir du gerai, pala, kas važiuoja, kas vairuoja. O gal Andy, einam pirmą ne į šuniuką? Einam šuniuką, išbandom šuniuką. Nori šuniuką? Ne. Kevin. Trys. Norit istoriją tiesiog eitą, ne? 2-4, 2-5, va šitas. Ne, du. Taip, šitas, 2-5. Okay. Jaučiu, čia jau važinės traukinukai. Traukinukai. Viskas gerai. Viskas gerai. Oi. Nu ką, iš tikrųjų, anas lygis... Per lasas. Penkis kartus restartu. Pala, ramiai. Gerai, ką mes čia darom? Vėl burito? Lėkštės, tai reiškia, kad lėkštės gauna. O dieve, mes negalim perėti. Duodu aš, tai čia pamėtysim, viskas gerai. Aš negaliu nukrist. Žiūrėkit, aš galiu virti. Čia buritos. Tai gerai, kodėl jūs man... Žiūrėkit, kiekvienas būkite savo... Žiūrėkit. Tokit mėsytės. Pastabdom. Kiekvienas būkite savo tose laukeliuose ir mėtysit. Stabdom. Bum. Ką, grįžtam į restartą, tai visi būnate savo laukeliuose. Niekas niekur neinat, man duoda tvirti. Čikšt, verda ryžiai. Aš tik ryžiai perdavinėsiu. Taip. Ką reikia, mėsos, ne? Mėsos man. Ana, supjaus, Ana, ateik pas Ana, pjausik mėsą. Man gali permetinėt produktus. Tris ryžius. Ana, pjausik mėsą. Ai, tu pati ryžius verdi. Ei, kodėl visi išėjote iš tenais? Kas pjaustė? Ana. Tai kodėl Ana dingo? Kodėl Anytė išėjo? Ana, tu turėjai būti anais. Ryžių. Ei, kodėl jūs taip elgiatės, Hebra? Žiūrėkit, stop. Ana, kodėl tu išėjai iš tenais? Aš buvau. Ne, mažulė, tu turi pjaustyti. Ana, tai aš dabar pjaustyti. Kiekvienas turit savo darbą ir jisai keičiasi, gerai? Čia yra tas lygis, kur keičiasi. Aš atnešim lėkštutės tiesiog kartu. Aš noriu valgyti. Jau valgyt nori? Tai žiūrėkit, pabandom šitą lygį pažaisti, jeigu neišeis, aš kelis... Aš noriu valgyti. Ne, tėti, prašau. Jau noriu valgyti, ne? Ne, tai viskas gerai, tiesiog šitą lygį. Po šito, jeigu šitą lygį perinam, tai žodžiu... Ne, tai tiesiog jeigu... Gerai, Anytė, pjaustik mėsą. Anytė, nevaikšta čia. Nenori, kad mes sustotume žaisti. Visuomai nenori. Gerai, ar reikia kam nors grybų? Nereikia. Prašau, perduokit mėsytę. Mums reikia grybų. Ne, mums reikia mėsos. O vištienos, čia vištiena dar yra, Hebrytė. Susiduodant, dar vištienos atrado. Arijo. Ana, pjaustik ir man mes. Jau matau, kad čia bus. Gerai. Šitą pardos ryžius. O, man. Ana, duok man mest. Tai ne, Ana, ne man reikia, žinok, mest. Aš žinau, aš ai mes. Dabar man mest. Paimkit. Vyy. O, ačiū, kad numetė mane. Kažkas numetė mane. Okay, pavyzdžiui, aš tai galiu ateiti per tą. Ai, mes per tiltelį galim vaikščioti, ne? Tai gerai, man trūksta, kad mes dar mėsos.
Lavašas, kur lavašas? O kur lėkštės? Kažkas plauna čia lėkštės? Čia lavašas. Aš plaunu lėkštės. Tu plauni tėtė lėkštės, bebe. Tu lavašas. Čia žinokit, jaučiu bus čia rimtas reikalas, žinokit. Taip sakant. Gerai, va čia dar padedu lėkštelę. Aiste, reikia lavašų. Tai aš jau negaliu nieko padėti. Ačiū, tėtė. Čia vištiena ir man lavašą reikia. Žinokit, lavašą duokit. Greičiau du orderiai. O pas ką lėkštės visos? Atne, man lėkščių reikia, Aiste. Tai mes tarpusavį galim lėkštį. Kas plauna indus? A, pas mane ten viršui. Ai, va ten viršui, kampe. Išnešk orderį. Aiste, išnešk orderį. Imk tėti lėkštės. Joj, tai aš išplausiu tas lėkštės, bet... Aš paduosiu lėkštės. Ana, mėsos reikia. Duok man ana mėsą. Aš išmesiu. Bilk. Dau, duok man mėsos. Ana, prie manęs anamesk. Ryžiai, čia. Ačiū. Duok man mėsos. Tėti, duok man mėsos. Duok man mėsos. Kokios mėsos? Šito. Ačiū. Įdėjau lėkštę. Gerai. Gerai. Duok man. Lėkštė dega viena jūs ten pas jūs. Bilk. Lavašas su mėsa. Kur čia, duokit, aš susiformuosiu. Man reikia ryžių. Užsidėgiau, atsiprašau. Gerai, duokit man šitą, kur gesintuvas. Anyta, mes šitą gesintuvą, mes. Mes. Ne, man reikia ateit pasimti. Va, Aiste, jau, Aiste, pasie padės. Aš atidaviu. Aiste, Ana, jau mėsą pjaustik. Aš jau kad aš norėjau pasakyti. Gerai, aš turiu vieną... Žinokit, jūs nelabai suprantat tikriausiai, ką darot. Kur ryžiai? Kodėl nėra ryžių niekur? Todėl, kad ryžių nieks nevirė, aš viriau. Žodžiu, chaosėlis. Aš manau, kad mes šiandien baigsim iš tų ryžių, nes jisai bus mums per sunkus. Mums reikia šviežiom... Dėtės, noriu vaikštus. Va, būtent valgyt nori kažkas ir taip toliau. Viskas gerai, reikia tiesiog atsisveikinti. Jo, atsisveikinam. Tai su tokia, kaip sakant, disasteriu šiandien pabaigia mūsų sesiją. Vis tik perėm kiek? Du lygius ir visai neblogai pagerinom savo rekordą. Tai nėra čia taip sunku. Nėra čia taip sunku, galima vaikščioti pirmyn atgal. Tiesiog vakaras, 8 valandas. Ana nori valgyti labai ir jau jinai va apie tai ir mąsto tik tai. Prisižiūrėjo, kaip gaminami buritai. Užsimanė su muštiniu. Taigi ką, iki kitų kartų. Su jumis buvo Familija TV ir ačiū, kad žiūrite. Paspauskit laiką, jeigu jis jums patinka ir subscribe'inkit. Iki! Yeah,